Kuriam pirtį. Laida Kuriam pirtį remia Elucida, pirčių pasaulis nuo konsultacijos iki įrengimo ir epirtis.lt. Čia rasite viską, ko reikia einantiems į pirtį. Sveiki, mėly klausytojai, su jumis šilčiausia laida per žinių radiją Kuriam pirtį. Apie pirtį, apie jos niuansus, apie jos statybas kalbėsime šiandien ir aš jos vedantysis Edmundas Pranculis. Na, o šiandien, kaip ir praeitose laidose, mano svečias, mano pašnekovas, Gediminas Girijotas, atsiprašau už praeitą laidą blogai sukričiuotą tavo, nes aš tave visą Gediminas jau. Pavardėm nesivadinam. Jo, pirtininkas, tikras pirčių žinovas, specialistas ir mano pirčiulis, mano draugas. Taigi, jau apkalbėjom kokią dydžio garinę, apkalbėjom gultus, apkalbėjom langus, apkalbėjom duris, gultų medžiagas, jų padengimą. Prižadėjom, kad sekančioj laidoj kalbėsime apie krosneles ir akmenis. Taigi apie jas ir pradėkim kalbėti. Kaip pasiskaičiuoti tulam vartotojui, kokio galingumo krosnelę ir kokią pasirinkti? Vat kokio galingumo, ten dažiausiai kilovatais matuojama, tai va tas matmuo galingumo labai paprastai paskaičiuojamas. Aš tik biškį pataisysiu, dažniausiai vis dėlto skaičiuojant galingumą daugiau remiamasi į pirties kubatūrą. Ne, tai aš norėjau ir privesti prie viso šito, jo čia. Nu, tai atsiprašau. Viskas ko. Tai va, mes praeitoj ten laidoj, už praeitoj laidoj, paskaip, nusatęs įbūkininką skaičių, vidutinį 2,30. Ten visi aukštis plotis ilgis, ten plus minus 10 centimetrų. Tai va, 2,30 padauginus iš 2,30, padauginus iš 2,30, pridėjus langą. Duris. Ir duris, vienas langas, vienas kvadratinis metras, tai yra dar vienas vienetas dasideda prie skaičiavimo. Duris dasideda panašiai pusantro. Nes galima pusantro. Daugiau negu kvadratas, tai pusantro. Pusantro, taip. Tai va, nes galima skaičių 15. Čia aš jau pats paskaičiau. 15 kubų. 15 kubų. Tai va, tokio galingumo krosnelė, panašiai, jeigu tai yra malkinė, reikia rinktis. Tai turi būti ne viršutinė nurodyta krosnelės riba, nes ten dažniausiai būna nurodyta, pavyzdžiui, nuo 12 iki 15. Arba nuo 13 iki 18. Ja? O renkamės, kad ten būtų ties vidurį, netgi truputį žemiau. Ta prasme, geriau truputį per stipri. Negu per silpna. Negu per silpna. Ta prasme, įman kubatūrą, kad tai būtų ne žemutinė riba, ne viršutinė riba, viduriukas, bet daugiau link viršutinės ribos. Nu, visai, turi būti truputį per stipri. Tik norėčiau pataisyti, kad, ne pataisyti, o įsikišti, kad vėlgi reikėtų atkreipdėmėsi, ar tai elektrinė, ar tai malkinė krosnelė. Ne, tai vat aš dėl to įpabrėžiu, jeigu mes renkamės malkinę krosnelę. Jeigu kalbam apie malkinę, taip. Grįžyk, žiūrėk, o elektrinės kitaip truputį skaičiuojasi? Kubatūra skaičiuojasi taip pat, nes paprastai gamintojas, kuris gamina elektrinės krosnelės, visuomet duoda irgi ribą. Taip, bet ten būna kai kuriuose parašyta tik tais kilovatai, o ne kubatūra. Ne. Visą laiką? Ne, bent jau suomiškose, suomių gamintojų, o elektrinių kitokių, kad aš net ir nežinau. Man neteko matyti rinkoje, kad būtų kažko... Nu, taip, yra kubatūra visur. Taip, yra visur kubatūra. Bet ką aš norėjau pasakyti, kad elektrinių krosnelių kubatūros ribos yra mažesnės negu malkinių krosnelių. Malkinių krosnelės dėl... Sunku pasakyti, kodėl. Bet aš įsivaizduoju, čia susiję su kilovatais galingumo krosnelės. Nu, galbūt ten tas tenas netaip greitai kaitina akmenis. Gali būti ir tai. Jo plotas lėtymas įvažesnis, negu žymiai mažesnis. Čia ko gero dėl to susijęs. Gali būti dėl to. Bet tai sakau, tos ribos yra mažesnė. Jeigu mes, pavyzdžiui, vat, kaip mes sakėm, 15 kilovato, ne? Mes čia 15 kubų pirčiai mes galime imti nuo elektrinę krosnelę nuo 12 iki 18 kilovatų galingumo. Tai malkiniai galim nuo 10 iki 25. Supratau. Viskas, aišku, turkoju. Čia mes jau vieną galingumą pasiskaičiavome. Dabar... Visiems patarčiau, kai renkitės krosnelę, visuomet rinkitės su kuo didesnė akmenų krova. Būtinai. Labai paprasta priežastis, kad kuo vėliau būtų užgesinti, kabutėse žodis užgesinti akmenis, šnipštų ilgiau, o kuo vėliau patektų vanduo ant betalinio paviršiaus. Čia, jeigu... Tai apie malkinės kalbėjo. Apie malkinės ten tos nuolatinio veikimo. Nuolatinio veikimo, ne periodinio. Kalba apie jas.
Bet neužmirškite, kad jeigu parašyta 120 kg akmenų, tai dar nereiškia, kad 120 yra visi darbiniai. Ypatingai, jeigu visa krosnelė apkrauta iki pat grindų akmenimis. Ne visos krosnelės, bet yra didžioji dauguma. Didžioji dauguma. Neužmirškite, kad tie apatiniai akmenys yra labiau dekoratyviniai. Taip, ir jie prastai neišyla. Nes ten yra pakūra, jie neišyla. Ten ta pačioje yra pakūra, kuri nėra. Karšta yra ta degimo kamera. Tai vat jos lygis ir yra tie darbiniai akmenys. Nes degimo kameros viršutinė dalis geriausiai šyla. Taip. Dažniausiai. Tai vat jeigu yra parašyta 120, kai kuriuose krastelėse, aš kaip žinau, kikiųjų ten yra tokios, anais yra dar keletą, neaito šitos harvijos yra, tai jos ten yra ir apdėdamas pilnai, tai apatinės panašiai trežalis akmenų yra dekoras. Aš galiu pasakyti, man teko statyti harvijos krosnelę. Ir aš iškaitinęs pirtį, reiškia, pamatavau temperatūras. Nuo grindų, nes ten praktiškai nuo grindų akmuo dedasi ir į viršų. Tai temperatūrų skirtumai tarp viršutinių akmenų, jeigu viršutinis akmuo buvo įkaitęs maždaug iki 220-230, apatiniai buvo 25-30 laipsnių. Tai sako, patys o per vidurį vos. Ten 70-80. Nu, jie gal labiau palaiko tą klimatą, ten tie viduriniai apatiniai nieko nedaro, dėl grožio. Taip, bet iš vidutinių, vidury esančių akmenų tu garo neišgausi. Ne, ten jis yra toksai, labiau sako, mikroklimatui palaikyti. Pašildyti mikroklimatui. Dabar dar vienas klausimas, kai renkamės, va, įsirinkom du jau galingumų pasiskaičiavom, dėl krovos pakalbėjom. Labai dažnai žmonės klausia ir manęs, kai garo tavęs užduoda, kokią krosnelę pasirinkti, per sieną, pakurą ar vidui? Malkinę turiu minimą. Malkinę. Mes kalbame apie malkinės dabar. Nu, jeigu mano nuomonė, aš esu šalininkas vidinės pakuros. Tai yra, kada pakura yra viduje pačios garinės. Klausimas, kodėl? Visų pirmiausia, jeigu yra natūrali ventiliacija, tai automatiškai padeda šiek tiek ventiliuoti. Jis traukdavo orą, jinai privalo, jinai pritraukia. Jie sudegina šitą blogą sukvepuotą orą, kad būtų greičiau paduodamas geras oras. Tai čia būtų toks pliusas, ane? Kitas pliusas, tai jeigu yra, dabar dažnai būna su dideliu stiklu, pavyzdžiui. Tokia yra labai malonu. Ką mes pirtie turime? Mes turime garą arba drėgmę, mes turime šilumą, ir tuo pačiu mes turime ugnį, kurią mes matome. Žinok, man ne vieną kartą teko sakyti, kad aš mėgstu, noriu turėti pakurą per sieną, vien dėl to, kad aš sėdamas priepirtį matyčiau ugnį, kad man tai yra gražu. Neužmirškim, kad jeigu pakura per sieną, yra nosis, tai tau tik pasilenkus, tu matysi tą ugnį. Taip. Nebent dabar yra, teko matyti Lietuvoje gamintojai, kurie gamina malkinės krosneles, tai jau pakuros langas ne, yra labai didelis. Bet tu supranti, nu, Davidas pasiaiškimas sako, aš noriu, kad pas mane būtų tvarka gariniai. Taip. Nu, pas blokas šeimininko, bet priepirtį bus ta tvarka. Lygiai tas pats. Ir dar yra vienas, kodėl nori turėti išorėje, sako, man prišildys priepirtį. Labai mažai tas stiklas. Absoliučiai neprišildo. No. Taip, jeigu tu stovėsi 30-40 cm nuo pakuros, nuo stiklo, tavo kojo šils. Šitos krosnelės pirtims malkinės, jos yra daromos tam, kad visa koncentruota šiluma eitų į pirtį, o ne į išorę. Todėl, tai šitas čia sakantis klausimas yra, vat, pats kokią tu patartum krosnelę pasirinkti? Ugnis per akmenis, dolatinio veikimo, periodinio veikimo? Ar apkrauta akmenimis buržuika per dolatinio veikimo? Buržuika, aš vaimiu kabutėse, čia toksai žodis liaudiškas, bet čia mes puikiai supratome, ką mes čia kalbame, tos paprastas standartinės krastelės, kurios yra pakura, metalinis korpusas, apkrautas akmenim, akmenis šyla nuo geležies. Ir tai dar ne visos būna apkrautos, būna su metaliniu kevalu apsauginiu, tai tik tai viršui 40 kg akmenų susideda. Vienareišmiškai, aišku, ugnis per akmenis. Vienareišmiškai. Bet labai, labai geras palygmės, kai man vienas pirtininkas pasakė, sako, Edmundai, sako, su kokia tu mašina važinėjai? Nu, su ko aš važinėjai, su Toyota, sako. Tai sako, va, buržuika, tai yra tas seno modelio žigulys, 11 žalios, žalios spalvos, sako, o pas tavi yra periodinio veikimo aito krosnelė. Tai va, aš tą patį noriu pasakyti, aš paantrinti tave, jo, ugnis per akmenis, aišku, yra, čia yra, kaip sakant, gurmaniška pirtis. Gurmaniška, jeigu mes norim tikrai tikros pirties, taip, ir norim gero, visų pirma, ten aš paskui mes peisim prie akmenų kalbą įkaistą aukštesnį temperatūrą, daugiau švelnesnis garas, mažesnį garo lašeliai, ten ta vadinasi dispersija, ir taip toliau, jo. Tai va, tai iš kas liečia. Tvarko, šitą mes
kaip ir patarimą jau davėm. Bet ką aš norėčiau pasakyti, taip, jeigu renkantis, jeigu yra galimybės tiek įrengimo atžvilgių, tiek pinigų atžvilgių, tiek noro turėti gerą pirtį, be abejo, šitas ugnis per akmenis arba periodinio veikimo krosnis, tai yra tas geriausias pasirinkimas. Tai, jeigu jūs statot pirtį, jūs visą laiką, jeigu ne pats statot, jums stato pirtį, perspėkite, kad... Arba įrenginėje. Apie įrenginėje, perspėkite, kokią krosnelį jūs jau įsirinkot. Ugnis per akmenis dažniausiai būna aukštesnis. Taip. Ai to yra aukštesnis, vadinas, reikia daryti priedomę. Tuose garinės grindis turi būti truputį aukštesnis, kaip dobėjai stovėti, kad tavo garo piragas lakytųsi virš akmenų. Aišku, jeigu tai yra naujai statoma pirtis. Jeigu tai yra jau pastatyta, tai tuomet, aišku, tuomet tiesiog reikės gultus aukštinti. Bet yra aukštinti gultus, taip reikėtų, bet vėlgi dėl saugumo, sakykime, į tą priedobį įleidė didėja atstumas, nes šitų periodinio veikimo krosnių atstumai yra pakankamai dideli nuo krosnelės viršaus iki lubų. Ten metras 20 būna ir metras 30, jeigu galingesnė. Pavyzdžiui, į to 68, tai ten metras 68, tai čia pas mūsų kaip pečių mažai yra Lietuvoje. Nu, yra, man teko statyti. Bet 57 dažniausiai ir 47. Taip, bet ten vis tiek metras 20 reikalinga. Tai jeigu, sakykime, mes turime malkinį... Čia reikalinga, klausytams sakau, dėl pasijungimo ypatumų. Labiau. Pasijungimas ir saugumas. Taip. Nes tada, jeigu tik tai neturim galimybės prie padaryti, jinai gaunasi aukštai. Ne? Ja, tas pasijungimas vamzdis yra labai arti lubų ir ten tas saugus atstumas yra ir jau... Plius, aišku, tada jau reikia apsaugą statyti, būtinai. Ja. Metalinės. Varko. Kiek laiko užtrunka, kiek turėtų laiko užtrukti, iškurenti, pirti, taip, kad akmenys būtų darbiniai? Tada aš grįšiu truputėlį dar... Čia viskas priklauso nuo galingumo, suprantu, bet kokį laiką yra, koks laikas yra normalus? Tai va, dabar grįžkime, šiek tiek grįšiu prie periodinio veikimo krosnės, ne? Turėkit omeny, kad pasirinkdami periodinio veikimo krosnį, jūs turi turėti didelį laiką prieš einant pirtintis. Periodinio veikimo krosnis kaista 4 ir 5 valandas. Nuo 3 iki 5 valandų. Nu, žiūrėk, pas mane yra 57. Mano garinė yra 2,5 ant 2,5, 2,40. Jo, taip teisinga tokia dydžio. Tu žinok, aš retai kurėdu daugiau negu 3 valandų. Nu, sakau, nuo pirties įrengimo priklauso, nuo to, izoliacijos, nuo daug ko priklauso. Bet daugiau 4 esu valandų. Esu statęs periodinio veikimo krosnį rastinį pirtį, kur rasto storis buvo tik tai 90 mm. Ja, tai žmonės pasistato iš ganių lentų pirtelės, tai čia viską būna. Taip, tai ten vat, jau reikia ilgiau, norint tikrai jai kaip. Bet jeigu mes kalbėsim apie buržuikas, kaip mes vadinam, ne, tai čia dažniausiai yra iki valandos. Iki valandos, bet kaip nustatyti, ar jau man įkaito. Nes gali būti taip, kad jeigu buržuika ir pirtis įkaista iki 80 arba 70 laipsnių, atrodo pirty viskas gerai, bet užpili vandens, nėra garo. Tai aš paprastai tikrinu visuomet ir rekomenduoju tikrinti su užpilimu ant vandens. Ir tada jau reikia truputį... Ant akmenų vandens. Pasakiau. Ant akmenų vandens. Ir vat čia aš rekomenduoju kaitinti iki 1,5 valandos, tol, kol viršutinė akmenis pasiekė tą 200-240 laipsnių. Čia apie buržuikas. Apie buržuikas. Taip. Žiūrėk, dabar dar vienas toks klausimas, man užduoda, kada jums ateina, žinodami pas mane ne įpirti, kad tai yra į to krosnelį, vis per akmenis, kiek to laiko tą to krosnelį, tai šnipštimas tas, kiek kartų galima užėti. Galiu patvirtinti, kad jeigu teisingai parinktas galingumas, periodinio veikimo krosnelės atlaiko 5 užėjimus. Nu, tai yra maždaug apie 15-20 minučių tu vienas užėjimas su tarpais, ir jeigu tu uždarai dangtį tarp užėjimų, tai 5 užėjimus drąsiai, 6 užėjimą reikia ieškoti jau garo. Tapsia, jau palik raštus pilti tą vandeniuką. Bet iš bėdos ir 6 kartą vaikišką užėjimą. Tai tikrai laiko sočiai, va 3-4 valandas. Sakykime, tos buržuikos, jeigu ją gerą pasirinkus, be abejo, turi pranašumą tokį, kad jos niekados nenusėda. Jeigu ir nusėdo, įdėjo keletą malkučių ir vėl. Bet yra minusas, tau reikia jas pastovi prižiūrėti ir buvimo pirtyje metu. Sutinku, bet priklauso nuo krosnelės. Tas irgi labai daug priklauso. Nu, taip, galbūt yra teko, kur reikia malkas kišt. O yra krosnių, kur užtenka vieną kitą malkutę įmest, to užtenka, kad... Efektyvumas. Efektyvumas, taip. Gerai.
dėl saugumo. Kokio atstumų statyti atitvarą aplink pečių? Čia gal jau tavo tėma. Nu, sakykime, gal ir mano, bet aš paprastai visuomet labai paprastai einu. Aš vadovaujuosi instrukcija, gaminto instrukcija. Ten viskas aiškiai pastatyti. Nu, žiūrėkite, visi galbūt skaito, gal mes galėtume įvardinti. Tai yra blogai, kad neskaito. Nu, skaitykime, mes dabar pasakom tiem, kurie neraštingi. O ne, jeigu tie, kurie neraštingi, tai nuo, sakykime, buržuikos arba pastovaus veikimo krosnės, minimum pusę metro. Minimum. Mhm. Medinis. Jeigu medinis, bet kitokio nestatysi. Kitokio nestatysi. Arba mūryje, apmūryje. Tai čia jau yra. Jeigu kalbėt apie periodinio veikimo krosnės, nu, konkrečiai kalbėkim apie gamyklinę, tai yra ito, pavyzdžiui, ne? Arba analogas jos, tai ten paviršius jisai neįkaista tiek stipriai, pavyzdžiui. Ir ten jau galima šiek tiek mal, bet irgi instrukcijoje ito aiškiai sako, pusę metro. Tokioje. Apkalbėjant atitvarą, liko kažkai, ai, dar va, liko keletą klausimų, kas liečia tą. Kokią tu rinktumysi arba patartum rinktis malkinę ar elektrinę ir kodėl? Nes aš savo nuomonę skaičiu ir ta turi teisę gyventi. Aš viskas priklauso nuo tavo noro, nuo tavo, ar tu nori, nu, kai kas, pavyzdžiui, jaučia kaifą, kaip aš, kuriadamas pačią pirtį. Man tas procesas, iš kurianimo, man tai yra kokia... Malkomis. Malkomis. Tu kas elektrinė, paspaldi mygtuką rainį savo baršį valgyti. Čia reikėtų atsakyti labai paprastai. Jeigu yra galimybė įrengti, pavyzdžiui, pastatytas namas, ane, ir yra galimybė įrengti kaminą, aš rinkčiausi malkinę. Tai būtų tradicinė. Tradicinė, sakykime. Ar tai periodinio veikimo, ar tai pastovaus veikimo, nesvarbu, bet aš rinkčiausi malkinę. Man garas šiek tiek nuo malkinio, aišku, nuo krosnelės priklauso, bet jisai šiek tiek kitoks yra. Bet dažniausiai, ypatingai naujuose namuose, dabar statomuose. Nu, nėra tokios galimybės. Arba jau buvo suprojektuota iš karto kamina šalia kažkur, tai buvo numatyta, kad bus malkinė, viskas tada ok. Bet jeigu ne, tai be abejo, kitos išeities nėra, elektrinė. Bet jeigu renkamės elektrinę, vėl... Jeigu elektrinė, koks galingumas, kokia galingumo įvada reikėtų, vis dėlto čia yra didesnis galingumas, jau paprastas bučinis 3 kW, tada jis jau nebelabai tinka. Čia labai paprastas atsakymas. Turim 15 kW, 15 įvada. Yra 4 kvadratai. Trifazis. 5 gyslas po 4 kvadratus. Čia grinai jau iš elektrinės pusės reikia žiūrėti. Tai šitą reikėtų atkreipdėmis, nes dažnai būna, kad atveda statybos metu kabelį, o paskui paskaičiuoja, kad to kabelio nebeužtenka galingumo. Taip, dabar tavo nuomonė apie tas, vat, kur mes pradžioj kalbėjom, ten pirmoji laido apie dūminės pirtis. Man tai dūminės pirtis yra vis dėlto nu, toksai vyšnė ant torto. Aš sakyčiau egzotika. Nu, kad ne egzotika, aš tai, pavyzdžiui, nuo jos kaifuoju. Man patinka ne. Kvapas, man patinka buvimas joje. Aš pats turiu tokią ir aš turiu, tu žinai, aš pasakyti, yra dvi pirtis. Antra yra dūminė, gerai, dūminė, pastatyta pagal krosnelę, pastatyta pagal, matau, 26 metų ūkininko patarėja, tai jis, jei neapsirinko, taip vadinasi, tas žurnaliukas buvo tarpukario. Pagal tą konstrukciją tokia dvaro krosnelė. Ir man jinai, aš patinka tas kvapas, man nežau, aš kvapas, buvimas, ten viskas kažkas kitaip. Taip, bet matai, Edmundai, čia mes turėtume kalbėti apie patį pastatą jau. Nu, naujam name tu ne. Aš kalbu bet apie jeigu, atskirai stovinti pastatą. Jeigu atskirai stovintis pastatas, pastatytas iš rastų, yra galimybė pasidaryti dūminę. Ir jeigu jūs esat mėgėjas, nu ne visi mėgsta, sakykime... Nu, aš esu mėgėjas. Pats esi mėgėjas, aš šitą žinau. Tai. Aš irgi su mielu noru nueičiau į dūminę, būtų kur dar pastavę nebuvęs, bet ateisiu tikrai. Vat, bet manau, kad dūminė tai daugiau tokiam, nu, sakykime, tikram vartotojui pirties. Nu, gerai, palikim tą dūminę ramybę, aš manau, kad mes ateityje pasikviesim svečią, kuris yra dūminių, ten turim tokį nuostabų savo draugą, Egidijų Žukauską, kuris tikrai daug nusimano apie dūminės pirtis, aš jį galbūt pakalbinsiu, tai mes apie tai kalbėsim daugiau kitose laidose. Nu ką, mes labai daug ką čia pasikalbėjom apie viską, tai mūsų kaip ir laikas eina į pabaigą, dėja, norėjom dar paliesti akmenų pasirinkimą, bet atidėkim kitam laidai, kitai laidai.
Taigi ką, vieniems klausytojams sako ačiū už tai, kad jūs mūsų klausėtės. Ačiū. Manau, kad jūs išgirdote tikrai daug įdomaus, aš tikiuosi, kad išgirdote. Ir mano svečias šiandien buvo mano pašnekovas, kaip ir praeitose laidose, buvo Gediminas Girijotas, pirčių rengimo žinovas, pirtininkas, mano pirčiulis. Ir kalbinau jį aš, Edmundas Pranculis, pirtininkas, pirties renginių organizatorius ir šios šiltos, šilčiausios žinių radio laidos vedėjas. Ačiū visiems ir iki. Ačiū. Kuriam pirtį. Laida Kuriam pirtį remia Elucida, pirčių pasaulis nuo konsultacijos iki įrengimo ir epirtis.lt. Čia rasite viską, ko reikia einantiems į pirtį.